būtų iš karto daroma pastaba, kad negalima kalbėti tyliai, kad tam ir tam mes ir dalyvaujame, kad apsaugotume vaiką nuo galimai daromų įvairių įtakų ir kokiu tai paprašymų ar pagrasinimų sakyti ką nors ar nesakyti ką nors. Tai va toks ir yra mūsų vaidmuo, todėl mes viską girdim ir atidžiai klausom, kas yra kalbama susitikimo metu. Ar tikrai motina su dukra per pasimatymus tik žaidžia, o tame pačiame kambaryje sėdintis specialistas girdi kiekvieną jų žodį? Pasak Neringos Venckienės, Laimutė Stankūnaitė jau anksčiau per pasimatymus mėgino paveikti savo dukterį, priversti ją pamiršti apie galimai patirtą seksualinę prievartą. Kauno miesto apygardos prokuratūroje dėl poveikio liudytojai netgi pradėtas ikiteisminis tyrimas. Tai aš kiek suprantu, tai jinai stengiasi taip, jinai mergaitį jausį išneužda. Tai lygiai taip pat ir ta byla dėl poveikio nukentėjusiai. Tai pagrindė ir atsirado, kad jinai per pasimatymus, tai jinai sugebėdavo jai kažkaip pasakyti. Tai mergaitį po to apklausoje patvirtino, taip, man mama sakydavo. Taip ir sakė? Taip, taip. O ką jin tada sakydavo? Pamirš, kad tie ateina, pamirštų jų vardus, nesakyk. Taip ir sakydavo? Taip, taip. Tai mergaitė taip ir pasakojo? Taip, taip. Atrodo, kad visuomeniai plačiai besišypsodama, Laimutė Stankūnaitė ir toliau žaidžia nešvarius žaidimus. Per dukterį mėgina pasiekti savo tikslų. Šiuo atveju, kiek galima labiau apjuodinti mergaitės globėją Neringą Venckienę. O kai grįžta jinai iš mamos, kaip jinai jaučiasi? Nu tai sakau, jinai dabar pasakojo, kad mama, žodžiu, jai pasakė, tai kodėl tas tavo tėtė išvažiavo, kodėl jis tavęs neaugino, dėl ko čia tave Neringa turi auginti? Taip ir pasakė? Taip, tai mergaitė taip ir pasakojo. Tai žodžiu, kaip jau atseit tėvas koks blogas, kad jis va palikęs, jo nėra. Mes lygiai taip pat laukiam kokio tai aiškumo. Nes vis tik tai tikrai ta įtampa tęsiasi labai ilgai. Viskas tas yra ne vaiko naudai. Ir labai laukiam, kada galėsim kokį tai sprendimą priimti ir kokį tai stabilumą tam vaikui sukurti ir paaiškinti, kad va dabar bus taip ir čia tavo namai ir čia tu gyvensi. O ko mergaitė nori? Kur jinai iš tiesų nori gyventi? Ar jūs aiškinote šitą? Taip, klausėm vaiko nuomonę ir mergaitė pasakė, kad jinai labai norėtų gyventi pas savo tetą. Tuo metu mes toliau atskleidžiame skandalingosios bylos paslaptis. Jonas Furmanavičius, gerbiamas teisėjas, geras žmogus. Taip jį apibūdino draugai ir pažįstami. Tačiau informacija, kurią sužinojome, šokiravo. Prokurorai paskaičiavo, nužudytasis teisėjas Jonas Furmanavičius turėjo net 11 telefonų. Kam gerbiamam ir nuo nieko nesislapstančiam teisėjui, tarsi kokiam mafijozui, reikia tiek skirtingų numerių? Kiek jūs kaip advokatas turite telefonų? Jeigu įskaityt faksą, tai aš turiu 3 telefonus. Ta prasme, 2 miesto turiu ir 1 turiu mobilų. O jums užtenka tiek telefonų? Užtenka. Tyrėjai nustatė, kad nužudytasis teisėjas Jonas Furmanavičius turėjo 11 telefonų. Kaip jūs galite vertinti šitokį faktą? O kaip galėčiau suprasti klausimą, ar tai 11 aparatų turėjo, ar 11 kortelių? Ir kokie iš jų tie aparatai buvo mobilus, kokie stacionarūs? 10 telefonų buvo mobilus, 1 buvo stacionarus darbinis telefonas. Jis naudojosi visais 10, tiksliau 11 telefonų. Nu kaip advokatas aš be abejo nemanyčiau, kad galiu vertinti tokį poelgį, sakykime, tai yra žmogaus individualus reikalas, kiek jis tų telefonų gali turėti, tačiau žmogiškai be abejo smalsu ir keista, kam tų telefonų tiek reikia. Man, pavyzdžiui, kai jūs uždavėt man klausimą, tai man 3 užtenka, kartais net per daug būna. Advokatas Valdas Bužinskas mokėsi kartu su Jonu Furmanavičiu. Jį susitikdavo ir jau dirbdamas advokatu. Sakykit, ar gali būti teisėjas pedofilas? Gerai, jūs paklausėt. Tai maždaug tas pats kaip, manau, kad ar teisėjas gali lošti tenisą. Bet ar teisėjas gali būti pedofilu ir tai sėkmingai slėpti daugelį metų? Kaip ir kiekvienas žmogus. Gali slėpti tai, ko jis nenori, kad žinotų. Ir kol tai neišlenda, kaip sakyt, nepaaiškėja,
tas ir būna paslaptis. Aš tik vieną, kad žinau, kad kaip taisyklė, pedofilai šitą savo gal negalę, gal sutrikimą labai labai maskuoja. Ir kaip taisyklė, jie ją supranta ir suvokia. Ir taip suvokdami, jie dar labiau ją maskuoja. Aš nebuvau sutikęs kitokio, sakykime, asmens, kuris tai nesuvoktų ir nesuvoktų pasiekmių. Ir jeigu į šitą problemą žiūrint plačiau, tai tokia, sakykime, tokius keistus pomėgius gali turėti bet kas, net iki aukščiausių valstybės pareigūnų. Taigi dar kartą klausėme, kam teisėjui buvo reikalingi net 11 telefonų? Ne 2, ne 3, net ne 5, o 11. Kokias paslaptis taip kruopščiai saugojo Kauno apygardos teismo teisėjas? Kokius poelgius norėjo nuslėpti? Dažnai baudžiamosiose bylose aš susiduriu su tokiu mąstymu ir dabar, sakykime, turiu bylą, pykit nesakysiu, kada žmonės galvodami, kad nebus susekti ir išskaičiuoti, naudoja daug telefono kortelių ir skirtingus telefono aparatus. Aišku, šitas galvojimas yra naivus, kadangi techninės priemonės, kaip aš matau iš bylos, yra toli pažengusios. Bet mąstymas ir problemos sprendimas būtent toks. Skirtingiems žmonėms iš skirtingų kortelių, iš skirtingų telefono aparatų, tas dabar tampa akivaizdu ir tie žmonės netgi paaiškina, kodėl taip darė, jie tikrai maskavosi. Toks jų tikslas buvo. Prokurorai taip ir nesugebėjo gauti šių telefonų išklotinių. Nors nutartis tai padaryti byloje yra. Galvo žvilgtelėję į numerius, tyrėjai suprastų, kad teisėjas ne vieną kartą telefonu kalbėjo ne tik su Ūsu, bet ir su Stankūnaite. Dabar jau susipažinusi su byla, sakykit, koks jums susidarė įspūdis? Aš tai manau, kad prokuroras Šileika, išrinkęs atskirus padrikų sakinius iš visos bylos medžiagos iš 22 tomų, 4 mėnesius rašė nutarimą nutraukti ikiteisminį tyrimą. Tai mano tai tokia tik tai vienareikšmiškai. Jūs manote, kad jisai visumos nevertino? Jis net nevertino, galbūt net neskaitė ir neanalizavo. Tai yra kai kurie procesiniai sprendimai, kai kurie procesiniai dokumentai, kurie ypač svarbus, net nepaminėti jo nutarime. Yra daug dalykų, kurie net neįdėti į bylą. Tie dokumentai, kurių kol kas net nėra byloje. Kaip pavyzdžiui? Kaip pavyzdžiui, telefono išklotinės, kurios turi būti, bet jų nėra. O dabar atėjo metas apsilankyti vadovybės apsaugos departamente Vilniuje. Čia prie poligrafo, dar kitaip vadinamo melo detektoriumi, dirba ko gero didžiausia Lietuvoje beveik 20 metų patirtį turintis ekspertas Vitas Saldžiūnas. Būtent jis ir atliko pedofiliją įtariamojo Andriaus Ūso ir Laimutės Stankūnaitės apklausas. Štai jie. Slaptieji Ūso ir Stankūnaitės apklausų protokolai. Klausimai ir atsakymai, kurie buvo užduodami tikrinant juos melo detektoriumi. Paklausykite. Andriau Ūsai, ar atsimenate, kiek jūs 2008 metais tvirkinote mažamečių mergaičių? 1. Reakcija. Kiek kartų jūs turėjote seksualinių santykių su Laimute Stankūnaite? Daugiau negu 1. Reakcija. Ar žinote, kiek kartų buvo tvirkinama Drąsiaus Kedžio dukra? Daugiau negu 15? Reakcija. Ar žinote, kiek kartų buvo tvirkinama antroji mergaitė? Daugiau negu 1 kartą? Reakcija. Laimutė Stankūnaitė. Ar žinote, kiek kartų buvo tvirkinama jūsų dukra? Paminėjus 10 kartų? Reakcija. Ar žinote, kuriuose vietose buvo tvirkinama jūsų dukra? Senelių namuose, Violetos namuose, Ūso namuose, nuomojamame bute, viešbutyje. Reakcija paminėjus kiekvieną iš šių vietų. Ar žinote, kaip Ūsas prievartavo jūsų mergaitę? Į akį, į burną, vonioje, po kiekvieno paminėjimo reakcija. Kaip jums buvo atlyginama už dukros tvirkinimą? Pinigais, daiktais, butais, paminėjus kiekvieną iš šių
reakcija. Viskas sutampa. Melo detektoriaus apgauti neįmanoma. Šis prietaisas žodis po žodžio, tiksliai ir užtikrintai, be jokių emocijų, atskleidžia ir patvirtina visus šios skandalingos bylos faktus. Kas, kur, kaip, kada ir net už kiek prievartavo mažąją mergaitę. Tai, ką pasakojo drąsius Kedys, tai, ką savo parodymuose tvirtino mažoji mergaitė ir tai, ką taip pat kakliai neigia Ūsas ir Laimutė. Viskas užfiksuota paties nešališkiausio metalinio tyrėjo kreivėse. Visa tiesa apie tyrimą melo detektoriumi iš karto po trumpos reklamos. Dabar atėjo metas apsilankyti vadovybės apsaugos departamente Vilniuje. Čia prie poligrafo, dar kitaip vadinamo melo detektoriumi, dirba ko gero didžiausia Lietuvoje beveik 20 metų patirtį turintis ekspertas Vitas Saldžiūnas. Būtent jis ir atliko pedofiliją įtariamojo Andriaus Ūso ir Laimutės Stankūnaitės apklausas. Sakykite, ar gali būti, kad Ūsas su Stankūnaite melavo? Nekomentuosiu. Ne, čia yra subtilus dalykas, nekomentuosiu. Į melo detektoriaus kėdę ekspertas Vitas Saldžiūnas sodina žurnalistę. Tačiau tik tam, kad pademonstruotų, kaip veikia prietaisas. Tuomet, tikram tyrimui, čia sėdosi įtariamasis Andrius Ūsas ir galimai iš krypelių išnaudotos mergaitės mama Laimutė Stankūnaitė. Dažnai įtariamieji, išgirdę iš anksto kruopščiai parengtus klausimus, ima nervintis, gausiai prakaituoti. Galiausiai iš pakilusio kraujospūdžio bei padažnėjusio širdies ritmo didžiulę darbo patirtį turintys specialistai supranta. Atsakinėdamas į vieną ar į kitą klausimą, tyriamasis nesako tiesos. Tuomet išvadoje specialistas pažymi vieną žodį – reakcija. Tai jeigu žmogus į klausimą atsako ne, o tuo metu poligrafas rodo, kad yra kažkokie ženklus pokyčiai, tai ką reiškia, kad žmogus... Toj vietoje jis yra nenuoširdus, pavadinkim. Arba jisai turi, jeigu ten surišta konkrečiai, pavadinkim, jeigu klausimą, kuris tuo metu buvo, jo klausimą, atsakymą mes pateikėm kavinėje ir mes fiksuojame reakciją, reiškia, yra kažkokia priežastis, kažkodėl ta reakcija yra. Čia, žinoma, vienareikšmiškai niekas niekada neatsakoma, reikia tai derinti žiūrėti, kaip ir į kitus klausimus yra atsakoma. Nes iš vieno klausimo iš vis nieko yra nesprendžiama. Turi būti serija klausimų. Mažiausiai 5 kokie klausimai ir taip toliau. O po to policijos tyrėjai turi taip pat ir dar kitus duomenys. Galbūt kitus informacijos šaltinius ir visą kitą. Ir reikia žiūrėti, kaip visi šitie duomenys susilipdo į bendrą paveikslą. Jeigu jie gražiai susilipdo, tada tai viskas, taip sakant, išvados kažkokios jau tyrėjas daro.